Visai šalia naftos perdirbimo gamyklos gyvenantys žemaičiai ankstyvą rudenį susijėmė už galvų ir nosių. Pasklido baisus dvokas nuo šalia esančių laukų. Išsiaiškinome, kad šitaip laukus trešia ne Mažeikių nafta, o moderni, už Europos Sąjungos milijonus pastatyta Mažeikių nuotekų valykla. Jėzus, kaip smirda! Jėzus, čia tau nepadės. Žinok, čia niekas nepadės. Nu, tau reikėjo taip arti prieiti, kad įsitikintum, kas čia yra. Tai ne mėšlas. Tėviškės laukų kvapą atskirti gali ir nelabai išlavinta uoslė. Šis dvokia kur kas aštriau. Atrodo, net akis graužia. Dukrai mokyklą eidavo, tai ten autobusiuks atvažiuodavo. Ir neidau, dar ką reikėdavo laukti, neidau. Stovėdavo, kur jau neužputvies. Ir tai, nuėjus į mokyklą, draugis pauosti plaukus, sak, nu, kad tu sak smirdi. Nu, prisitraukia į rūbą ir plauka į... Čia kvepia nedaug, čia kvepia apie porą milijardų. Čia yra šiek tiek daugiau negu Leo. Mažeikių rajonas, Dapšių kaimas. Prieš keletą savaičių visas kaimas ir jo apylinkės paniro į aitrę smarvę. Neužsėmę nosių ir neužsidengę burnų, žmonės į lauką negalėjo išeiti dvi savaitės. Štai man svaksą nukilsi ir į lauk negalėjo išleisti, ni rūbų pasidžiauti. Dūstantis Dapšių kaimo gyventojai išsiaiškino, kad dvokiantis dumblas vežamas iš Mažeikių vandens valymo įrenginių. Visą savaitę, ne kažkaip. Nu, ir ne, per dabar, nu, kažkaip kiek čia. Kai triukšmą pakėlė, tai tada... Nu, čia pradėjom ir sūnų skambinį, ir kaimyną skambinį, visur skambinį. Ir pasakė, kad kaimietė esat, kitus sakė, įsipagiriuokit ten, sakė. Nu, žinot, kad kaimietės ir galiuosit. Smarvė pamažu sklaidosi, tačiau žmonės baiminasi, kad dumblas ne paskutinį kartą ant laukų kratomas. Juk mažeikiečiai nesiruošia nustoti valgyti. Dvokianti istorija lietuviškai paprasta. Prieš dvejus metus Mažeikiuose, kaip ir daugelyje šalies rajonų, sumontuoti modernus nuotekų valymo įrenginiai. 20 milijonų litų kainavo. Tiek skyrė Europos Sąjunga. Lietuviai tik rankas pasitrynė ir griebėsi darbo. Pradėjo valyti nuotekas. Tik va, viena smulkmenėlė ėmė ir pamiršo. Kur dėti dumblą, likusi nuo išvalyto vandens? Šiuo metu Lietuvoje yra padėtis tokia, kad iš vis yra palaida bala, yra klausimas. Yra dumblai, visi žinojam, nedaug, bet maždaug jau apie 120 metų žinom, kad nuotekas valant biologinio būdu atsiliks dumblai. Tačiau buvo daromas N programų. Buvo daromas nuotekų valyti tai Šiauliuose, tai Raseiniuose, tai kur. Ir visose tuose, tvarkant tą dalyką, visur buvo užmiršta, kad yra dumblas. O tiksliau pasakius, statydami milijonus kainuojančius valymo įrenginius, niekas dėl to nekvaršino savo galvos. Aišku, statėme valymo įrenginius. Buvo jau pasakyta, kad tikrai turėsim problemų su dumblu. Tą patį pasakė ir iš agentūros, iš Šiaulių, kad jūs galvokit su dumblu. Tai mes lygiai ir čia pasidarėm, trešimą planą. Mažeikiuose 44 tūkstančiai gyventojų. Per pusmetį jie pagamina apie 600 tonų smirdančio dumblo. Tiek jo telpa saugykloje. Vėliau tenka jį kur nors padėti. Nu kaip, savartiną vežėm irgi blogai, aplinkiniai, nu, ten nėra gyventojai, bet už pusės kilometrų kitą neįperms gyventojais. Ir ten patrukšmavo jo prasidėjo, nu, tai galų gali, galvojam, pabandysim patrešti, iš pasiruošę tą planą. Nu, ir čia problemas. Miesčionis sukaup, o kaimietis uosti turi. Na, aišku, su tam tikrom bėdom, su iškratymu problemas buvo. Su transportu, kadangi reikėjo operatyvę ir aparti reikėjo, nepavyko, ar jiems apsijėmė pats tas ūkininks vienu žodžiu, praktiškai turėjome aparti per 2-3 dienas, aparėmas po savaitę, vienu žodžiu. Trešimo darbai su aplinkos apsaugos agentūra buvo suderinti. Baudas negavo, kadangi, nu kaip, gavom pabarti, kad nelaiku įspėjom, galėjom gyventojus gal prie savaitę informuoti, kad jie kokis nuo jo, kokis nusipirto, kad ką nors, aš nežinau. Kas būtų pasikeitė, nu to jau būtum prie savaitę pasakė. Nu, galbūt stovėjo su šakena prie lėdėje. Šitaip su nuotekų smarvė vargsta ne tik Mažeikių rajono gyventojai. Dvokiantis dumblas katastrofiškai kaupėsi visoje Lietuvoje. Jais laukus trešti mėginta ne tik Mažeikiuose. Įrengimus gerus padarė, kad reikės dabar su fekalijom trešti laukus. Ar jūs treštumėt tokią trašą savo laukus? Nu, jau žinoma, kad ne.
Nu jau čia atsiprašau, gyvulė išmatas yra, tai smirdžiu, o čia tai atsiprašau. Tinkamas, bet kojai kultūrai tik nepatartina, tom, sakėjom, pomidorams tai neverta turbūt reišti. Bet kadangi mes čia yra tokia dėkinga vieta, kad raps augina dėl kūra, tai jau jokis skirtum su ko tu patreši. Tai čia mes jį pasinaudojom tą progą. Čia nuostabi tokia buvo situacija, kad galėjom panaudoti trešimui be didelį nusikaltimą ir tikrai žinom, kad nepakliūs į grūdinės kultūras, į piragą nebus atrašę pareigas. 40 metų ekologinės inžinerijos srityje dirbantis daktaras Rimantas Budrys stebisi. Bent jau dusinančios marvės buvo galima išvengti. Padaryti tą produktą arba su specifinė mikroflora, arba su specifinėm technologijom, tai yra nusispjauti. Tai mes kalbam apie dalykus, kurių įrenginių, pavyzdžiui, Vokietijoje yra 4000. 4 metus po 500 pastatą, po 600. Mes kalbam apie jokias stebuklus, mes nekalbam. Nuotekų perdirbimo srityje dirbantys specialistai to nežino, ar tiesiog nesuka savo galvos. Aš nežinau. Manyčiau, jūsų antrasis pasakymas yra teisingesnis nesuka, nes ta pati mikroflora dirba ir su kvapais, ir su mėšlu, kur žinot visas triukšmas. Danijoje tokie dalykai yra ta mikroflora firma, kurį aš pažiūrėjau, kuri naudoja tą, reiškia, nutiekia Danijoje mikroflorą. Tačiau Lietuvoje, kam to reikia Lietuvoje? Užduokim klausimą, kam to reikia? Lietuvoje perneš viską ir tos kvapus perneš ir taip toliau. Gal neaptrešim, nežinau. Nes su trešimu yra. Jau dabar nežinos, kaip čia bus su trešimu. Dabar jau nežinau, nes labai jau žiūrų, taip sudėtinga gaunas. Bet kuriuo atveju dumblo Lietuvoje yra per daug, kad jį būtų galima išlaistyti ant laukų ar išversti savartinuose. Čia pat, toj pačiai teritorijoje, kadangi vietas užtenk, stovės dar toks vienas fabrikėlis, vienu žodžiu, bus pūdyma rezervuarai, toliau įsiskirs metano dujas, tos dujas bus panaudojamas ir elektros gamybai, ir šildymo arba pūdymo procesams. Ir toliau tą išpūdytą dumblą džiovinsim ir sausinsim. Tačiau kuo užsibaigia? Reiškia, užsibaigia labai paprastai. Padaroma, tą dalį padarėm ir vėl liko mums tas skystis smirdintis. Mažiau. Na, o sakykime, tai mes jį vėl neturim kur dėti. Reiškia, dėl to, kad viskas nebuvo davesta iki galo. O kodėl nebuvo to pūdymo daromo? Pinigai Europos skyri pradžiai valymams. Toliau turbūt jie ten irgi išskirstyti tie pinigai, kad negali visko iš karto padaryti. Pūdymo ir sausinimo įrenginiai Mažeikiuose kainuos dar apie 20 milijonų litų. Statyba užtruks apie porą metų. Kai kuriuose šalies miestuose, pavyzdžiui Kaune, išpūdomo nuotekų dumblo gaminama energija. Tai ruošiamasi daryti ir kituose šalies miestuose. Likusi dumblą ruošiamasi sausinti ir deginti. Tai, anot Rimanto Budrio, dar vienas neekonomiškas žingsnis. Pasirinkta technologija labai brangi ir, svarbiausia, techniškai bei morališkai pasenusi. Visi tie procesai, džiovinimas ir kas, jau turi tokią smarvę, jeigu nedirbsi su biologija, nesustvarkysi pačiame. Tai, žodžiu, dabartiniai esantis kvapai bus malonumas. Ekologinės inžinerijos specialistas tikina, kad daugelyje šalių dumblo atliekos perdirbamos į vertingas trašas. Žinoma, jos į laukus nevežamos, liaudiškai tariant, žalios. Jas deginti – brangus nemalonumas. Už jūsų deginimą, kadangi reikės mokėti pinigus. Rimanto Budrio skaičiavimais, pradėjus deginti dumblą, nuotekų tvarkymas ir vanduo gali pabrangti keletą kartų. Tačiau, kam šis marvė gali būti naudinga? Aš pasakysiu tokį dalyką, kuris tik tai hipotetiniai formai, taip? Bet kuris yra gali būti. Jūs įsivaizduojate tą dalyką, kad pabrangt, kada mano, aš esu teisus, nes man niekas nepaneigė, suprantat, reiškia, nepaneigė tos laidos, kad pabrangimas bus, reiškia, bus nepasitenkinimas, reikės ką daryti, reikės sutvarkyti, taip, žmonių nepasitenkinimas, bet masinis, jis suprantat, čia ne taip, kaip dėl kažkokio tai nušovimo ar kas, čia bus visus lės, ir pramonė visus, ir kas bus daroma, galiu sakyti, nežiūrint, kad labai labai daug kam nepatiks. Tokiu atveju liks vienas dalykas, kad valdymas yra blogas. Taip nuteko. Reiškia, išeina, kad savivaldybė nesusitvarko su nuteku. Žmonės nesutvarko. Reiškia, kas tada įvyksta? Tokiais atvejais įvyksta privatizacija. Privatizacija valdyme. Jau buvo bandyta Vilniui daryti. Ir vat vienas milijardas, reiškia, daugiau milijardo turto,
perina maždaug už 20-15 milijonų į tas, kuris sugebės vadovauti, gražinti kainas. O gražinti kainas išmesti tą dalį įrangos ir viskas tvarkoja. Tuomet beliks pritaikyti šiuolaikiškas, tačiau kur kas mažiau kainuojančias ir techniškai bei morališkai nepasenusias technologijas.